Sveiki klientai, dabar bus paskaita apie sportą. Yra mūsų treneris Algirdas. Sveiki. Jis mus ruošia būtent sporto programas, kad kūnai būtų geri, kai važiuojame į striptizų užsakymus arba šiaip tiesiog, kad gerai gyventume, gerai jaustumėmės, nes sveikata yra numeris 1 gyvenime, svarbiausias dalykas. Jeigu prie to nedirbi, tai tu supūsi. Mano tikslas yra gyventi 100 metų. Aš nusibrėžęs, kad gerai maitintis, sportuoti taip toliau. Turiu paklausyti. Kur veidrodėliai? Va čia. Taip, tai kaip, Algi, va, pavyzdžiui, aš dabar noriu priaugti, ne, kokius 5 kilogramus geros masės, kaip man reikia priaugti? Visų pirmiausia, reikėtų subalansuoti mitybą. Taip. Tai yra valgyti 5-6 kartus per dieną. Apie valgį aš paskui vėliau pašnekėsiu ir dabar dar yra klausimas, kiek tavo kūnui reikia per dieną kalorijų surinkti, kad tu augtum. Na, iš tikrųjų, čia reikia, aš dabar nepasakysiu, kiek tų kalorijų reikia surinkti, bet kad tu augtum reikia ne mažiau nei 3000 kalorijų per dieną. Galima į daugiau, čia priklauso nuo tavęs. Ir ką valgyti? Ryte dažniausiai visados aš valgau baltymus, kurie yra greičiau įsisavinami, tai yra kiaušiniai dažniausiai. Ir dar reikia angliavandenių. Angliavandeniai tai yra košės. Košės visokie vaisiai, bet angliavandenių geriausiai yra iš tikrųjų ryte suvalgyti kokį vaisį pirmiausia, o paskui suvalgyti kokios košės. Košės būtų norma, tie paliai save, aš taip pačiai suvalgau visados 100 gramų košės. Tai yra išvirtos. Sausų tu pasveri 100 gramų, o kaip išverdi, jų būna aišku daugiau, nes vandens būna susigėrę. Apie kiaušinis pašnekėjo, tai dabar tai aišku, tas tarpas po to valgių būna kažkur taip 2 valandos, 3 valandos, kodėl? Na, jeigu valgytumėm kas valandą, tai daugiau augtų masė, daugiau, nekokybiškesnė ta masė augtų. O kada tu valgai kas 2 valandas, kas 3 valandas, kokybiškesnė masė, o ta kokybiška masė yra tai, kad tu neaugini lašinį, o tu augini vien raumenį. Suprantat? Ir O pavyzdžiui, ką pietum valgyti, ne? Pietums, ką aš rekomenduočiau? Priešpiečių dar yra užkėdės. Na, kiekvienas sportininkas palei save iš tikrųjų valgo, bet... Jeigu pinigai, tarkim, spaudžia, paimkite, po to pinigai nespaudžia, tarkim, rūšis. Jeigu pinigai spaudžia, tai geriausia, aš manau, yra pirkti žuvies arba pirkti vištienus, čia palei save iš tikrųjų, arba geriau vartoti papildą, bet tai papildas jis ne tiek daug tų kalorijų gausi, kiek iš maisto. Aš manyčiau, iš tikrųjų geriausia būtų žuvis. O tą žuvį galima įvairią nusipirkti. Tu nežiūrė, kad ją lašišą suvalgęs jau achujienas tapsi, ne, taip nebus. Tu gali žuvį, kad ir pigią nusipirkti, bet jeigu tu mokėsi gerai pasigaminti ją, žinosi, su kuo geriau dera žuvis, tai tau ir bus ta nauda iš jos. Nauda tokia, kad tu gausi ir baltymų, gausi ir tų sveikųjų medžiagų, bet esmė tavo pinigų klausimas bus mažesnis. Su kuo tą žuvį darai, kad gerai ją įsisavina? Žuvis geriausiai dera iš tikrųjų prie salotų. Ir galima dar būtų kokų ryžių arba grikių. Bet ta norma turėtų būti 100 gramų. 100 gramų. Nedaugiau. Ryžių? Ryžių arba grikių, čia sausų. Išverdus jų daugiau visados būna, nes vanduo pribėga, kaip aš sakiau. Tai va. Ir salotų turi būti, mažiausiai 200 gramų, tai tikrai. Žuvies palei baltymus, mažiausiai 150 gramų.
Bet tai čia nereikia žiūrėti, kad tu suvalgai, kad 200, kad 300 gramų. Svarbiausia ne tie, kad tu kokius ten pusę kilogramų suvalgysi, supranti, nes tai tuos baltymus pasisavys, bet kiti baltymai, nu, išeis jie įsituštinimu. Viskas, jo. Ir ką, tada prasideda treniruotis, aš manau. Taip geriausia treniruotis, iš tikrųjų, nes vakare jau kokią 6 valandą, tai tikrai neverta treniruotis, nu, nes tu po treniruotis, aišku, tu sunkiai galėsi tuos angliavandenis vartoti, jeigu tu augini masę, aišku, tai tau gerai, bet jeigu tu neaugini masę, o bandai įsiriškyti kažką kūnų linijas, tai reikės mažiau angliavandenių. Bet aš dar vieną dalyką paaiškysiu, pavyzdžiui, palei mano metodika yra kokia. Aš privalgau 3 kartus prie sporto. Surenku mažiausiai 2000 kalorijų. O ką tai reiškia, kiek čia tų košių, angliavandenių, kiek čia visko suvalgai? Daugiausiai tai po 100 gramų sausų košių. Su košių, tai ir grikių paėmė 100, avižų? Taip, yra avižų 100, bet kadangi anksčiau 100 paimdavo avižų, dabar avižų nenaudoju, nes netoleruoju gliutenų. Tai žodžiu, grikiai pas mane ir ryžiai. Pagrindė, žinai, įsiverdi pakelis yra 100 gramų, įsiverdi jį pavalgai savo. Gerai. O tu prieš treniruotę valgai juos su kažkuo, prasme? Prieš treniruotę. Ar čia tik vienas? Ne, juos geriausiai valgyti yra su žuvim, su vištiena, bet aš skaičiau, kad geriausia vištiena valgyti su salotom, o košės atskirai. Taip, nes tada suvirškina daug lengviau. Jo, ir suvirškina daug lengviau. Ir pirmiausia, šiaip iš tikrųjų, pirmiausia reikia košę suvalgyti, tai yra, kad košės yra lengviau virškinamas, o paskui tik vištienas su salotom, sakykim, galim suvalgyti. Ir tada jau po 2 valandų gerų eini treniruotis. Treniruotis irgi maždaug nuo valandos iki 1,5 valandos, gali 2 valandas prabūti. O kaip tu turi tokį ryškų kūną ir tokį, nu, ta prasme, masyvų, ta prasme, raumeningą? Šiuo metu aš dabar turiu paprastą masyvų, tiesiog kūną. Ir kokia tai paslaptis? Tai jokios čia paslapties nėra. Iš tikrųjų, aš kilnojau sunkius svorius, jėgą laužiau labai. Ir man pavykusi auginti kažkiek tos raumenų masės. Kadangi ateina jau pavasaris, reikia ruoštis formas ir reikia ryškinti, o ryškinimas yra tikrai gan sudėtingas dalykas, nes palaikyti tą mažą riebalų sluoksnį yra labai sunku. Turi labai būti susikoncentravęs į mitybą ir žinoti, ką tu valgai. Aš vasarą, kaip sportavau, kai aš pasiekiau tą ryškumą, aš buvau nusipirkęs vasarą į laikrodį, jis kainavo 150 litų. Ir jis matuodavo pulsą, kalorijas, žiūrėdavau, kiek yra. Ir žodžiu, aš per vieną savo treniruotę sudegindavau 1000 kalorijų. Taigi aš ateidavau į treniruotę su 1500 kalorijų. Sudegindavau 1000. Pareidamas iš treniruotės, dar 2000 suvartodavau. Kodėl treniruotės geros, jeigu jos yra intensyvios? Pas mane buvo, aišku, daug pratimų iš tikrųjų ir tai buvo ryškinimo programa ir daug reikėjo dirbti. Kuo tu ryškesnis, tuo tu geriau atrodai. Nes kuo riebalų sluoksnis mažesnis yra, tuo raumenys yra masyvesni. Atrodo vizualiai didesni. Jo, vizualiai atrodo didesni, bet palei kūnų svorį tu mažiau sveri. O kai pas tave užsideda lašinių sluoksnis ir pradeda, kad ir krūtinė pradeda, atrodo lyg tokia nukritus. Ir ką aš visiems patarčiau, kai ryškinatės visados, tai geriausia ryškinkitės iki tiek, kad jūs turit patys į save žiūrėti, suprantat. Kiekvieną kartą tu į veidrodį turi žiūrėti į savo kūno linijas. Jeigu tu nežiūrėsi, nestebėsi savęs, tu niekada gero rezultato nepasieksi. Koks aš vasarą buvau, tai tokių rezultatų. Tai man visi sakė, kad aš su steroidai šitaip
Aha, taip. Užvariau, bet suprantas, kas yra vyrai. Aš kiekvieną dieną sunkių treniruočių po 2 valandas intensyviai sportuodavau. Man nebūdavo laiko, kada pašnekėti su draugais, man nebūdavo ten kažkuo papliurpti, dar kažką padaryti. Aš turėdavau tikslą, kiekvieną rytą atsikeldavau, pavalgydavau gerai, jau pas mane būdavo kokią 11 valandą prasidėdavau treniruotis. Ir ką? Ir aš pasportuodavau kokias 2 valandas ir paskui pareidavau ir toliau valgydavau. Kodėl tu sportuodavai ryte? Kodėl ne vakare? Na, kaip aš skaičiau, ryte geriausiai dega riebalai. Vakare, kaip sako, mažiau angliavandenių reikia, ne? Taip. Nes dėl to, kad ir riebalą daugiau einam, o ryte, kai tu atsikeli, kad ir krosą prasibėgi, jau tau 2 geriau dega riebalai negu vakare, pranti sportuojant. Tai todėl ryte yra šiokia tokia nauda. Na, iš tikrųjų didelė nauda paliai mane. Na, ir ką aš čia dar pridursiu. Bet kodėl 2 valandas, kodėl ne valandą? Kodėl tiek daug? Matai, Airinai, mano programa buvo tokia, kad vieną dieną būdavo po 10-12 pratimų. Ir tuos pratimus atlikti reikia laiko, žinai, jų daug. Ir tu negali, žinai, vieną atlikį pratimą reiti prie kitų, turi biškį tam tikrą poilsį būti. Tai aš skirdavau 20 minučių dar plus mankštą, tai yra tempimo pratimams. Tai 2 valandas skaičiuoja viską, apšėliau? Jo, viską būdavo skaičiuodavo. Kiek tu grupų treniruodavai per vieną treniruotę ir kiek kartų per savaitę? Būdavo pirmadieniais krūtinį tricepsas, antradieniais kojos būdavo, trečiadieniais nugara bicepsas, ketvirtadieniais pečiai, penktadienį vėl kartuojas krūtinį tricepsas, šeštadienį būdavo kojos, sekmadienį nugara bicepsas. Ir tai va mano visus treniruotės per savaitę. Ir kiek čia savaičių ir mėnesių pareikia? Treniravausi 3 mėnesius. Visą vasarą treniravausi. Iš tikrųjų turėjau 86 kg svėriau. Tai buvau biškį masingas, šiek tiek nebuvau toks ryškus. Ir kai nusimečiau programą Zach Zeiler iš jo puslapio, kuris buvo pasidalinęs visiems ir palei jo mitybą sportavau. Ir buvo labai didelė nauda, iš tikrųjų mano jau po 2 savaičių rezultatai žymiai didesni buvo, pagerėjo, pradėjo raumenys labai ryškėti, bet aš nevartojau kretinų, nevartojau nieko aminkių, viskas buvo pas mane iš maisto gaunama. Ir vienas tik papildas buvo, kuris yra labai prastas, iš tikrųjų tai yra proteinas sojų už 20 litų. Tai aš jau išgerdavau į dieną po 2-3 kaušus, sakykime. Ir vis tiek jis geras, neblogs, jis proteinas buvo mano atžvilgiu, kitaip nebūčiau, taip žinai, gerai augęs, gal tų rezultatų nebūčiau pasiekęs. Tai piniginį biškį veržė, ne, dėl to taip pasiekė? Nu taip, piniginį veržė ir aš sprendžiau klausimą, kaip reikia geriau maitintis, sveikiau, kad gautum gerų medžiagų ir tas pinigų klausimas būtų tau prieinamas. Jo, sprendžiamas, prieinamas. Jau, dar ką paklausti? Gerai, tu pasakai, pirmadienį darydavai krūtinę tricepsą, antradienį kojas, ne? Taip. Tarkim, antradienį kojas, tenais treniruodavai visas kojas, ne? Taip. Kaip atrodė ta treniruotė? Treniruotė sudarydavo iš 7 pratimų gal. Šiandien mes aš dėjom tau striptizo aprangas ir iš tikrųjų kojos pilnai apsitempė, iš tikrųjų. Matosi, kad tu kojom skiriai daug dėmesio irgi. Taip, skiriau daug dėmesio, aš ir būdavau ten dropsetai, kai, pavyzdžiui, taip, numeti svorių
ir daug, supranti, daugiau dedi pakartojimų. Dropsetas yra toks dalykas, kaip, pavyzdžiui, dedi svorį, daug svorių dedi ir paskui jį po biškį numeti. Numeti visų kiekvieną seriją. Bet yra ir atvirkščiai. Kai tu, pavyzdžiui, darai daugiau pakartojimų, sakykime, padarai ten 14 pakartojimų, uždedi dar svorių, padarai ten, sakykime, 12 pakartojimų, uždedi dar svorių, padarai 10 pakartojimų. Nu, va, čia reikia biškį suktis. Gali papasakoti apie pratimus kojam, kas darydavo šlaunim, blauzdom? Aišku, visų pirma, tai pritūpimus darydavau, čia faktas būdavo. Ar ant sprando šlangą, ar priekį? Ant sprando. Ne, štanga būdavo ant trapecijos. Tai yra visados ant trapecijos būna štanga. Nes ant kaklų tu geriau nedėk štangus, tau spaus, verš, žodžiu. Ir mano pirmiausias būdavo pratimas, tai yra būdavo antradienį kojų tiesimas ir paskui pritūpimai būdavo. Kojų tiesimas paprastas, 4x10, o pritūpimai būdavo drop setas. O kada būdavo šeštadienį kojų treniruoti, tai būdavo pirmiausia pritūpimas, tai yra 5x5 su dideliu svoriu ir paskui tik kojų tiesimas. Ką aš labai rekomenduočiau, tai yra pritūpimai, kojų tiesimas, mirties trauka, čia kas gerai labai augina ir ledge presas, bet aš nelabai tuo ledge presu iš tikrųjų pasitikėjau, nes man geriau su štangom iš tikrųjų dirbsiu svoriais. Ten aišku irgi svoriai yra, bet tas lankstyt kojas aš ten nelabai man patiko tas ledge presas, aš jau nelabai darydavau. O kojos ką? Jūs kojos? Blauzdom ką darydavai? Blauzdom? Ar čia jau viskas su šlaunim buvo, ne? Būdavo blauzdom. Būdavo toks treniruoklis, į jį atsisėdi ir kažkaip užsidedi ten svoris ir žinai, ir keli tas blauzdas į viršų, supranti. Ir būdavo treniruoklis, kur atsistoji, žinai, suglaudi koją, žinai, atsiprašau, ir irgi keliesi į viršų. Bet aš blauzdas treniruodavau kas antrą dieną. Vieną dieną treniruodavau presą, kitą dieną blauzdas, kitą dieną vėl presą, kitą dieną blauzdas. Aišku, taip programai buvo parašyta. Aš tikėjausi iš tikrųjų rezultatų, kaip Zach Zeileris, jis tikrai man patiko kaip fitnesistas. Ir, aišku, aš tų rezultatų pasiekiau, bet ne tokių, kokių man reikia. Aš nežinau, gal aš per daug nesistengiau, bet vis tiek formą gerą turėjau, tikrai daugam pavydėtina. Kaip natūraliai sportuojantis žmogus. Jo. Tai man, dar ką paklausiu. O, pavyzdžiui, kai sako, va tu turi genetiką, tipo tavo plūna oda, žinai, tavo genų. Ar čia teisybė iš visų yra? Ar gali kitas, tipo storaodis, turėti tokią kaip tavo formą? Aišku, mes jos nematom, bet tai ir ryškų presą, ir krūtinę, ir pečius, rankas. Na, aš su ta genetika nelabai iš tikrųjų nusimanau. Aš galvoju, mes visi žmonės esam, kažkiek skirtingi. Mūsų ta genetika kažkiek skirtinga. Bet tai nereiškia, kad aš, pavyzdžiui, augsiu lėtai, o kitas augs greitai. Taip negali būti. Suprantat? Kažkiek ta genetika lemia, bet yra tokių žmonių, kurie labai greit pasiekia. Jie teigia, kad jie yra natūralai, bet ant jų pasimato viskas. Suprantat? Geras sportininkas visados matys viską. Suprantat, jeigu kas moka apsišviesti. Tai va, o tom genetikom, tai aš netikiu, aš tiesiog, aš nežinau. Kiekvienas gali užsisportuoti. Taip, kiekvienas gali pasiekti formą, reikia daug dirbti. Kaip tu matai, kad jis jau yra ėmęs steroidų? Na, iš tikrųjų,
chemikai, jie būna, jų kūnas būna įsipūtęs labai. Vandens pilnas, turiu menį. Ne vien vandens pilnas. Yra steroidų, kurie kaupia vandenį, bet yra steroidų, kurie tiesiog augina liesą raumenų masę ir tu sunkiai pastebėsi, žinai, kad jis vartoja steroidus. Bet aš nedaug aš pasišviečiau iš tikrųjų apie tai ir steroidai, jeigu geri imami, jie augina liesą raumenų masę ir ant žmogaus pasimato tas masyvumas didelis labai. Supranti, aš esu daug tokių žmonių matęs ir patikrinęs metus. Kad pavyzdžiui, vienas buvo iš 86 kilogramų, atrodė neblogai vaikinukas, iš 86 kilogramų buvo metras 83, man tai atrodo. Tai jau gerai atrodo. Jo, ir žodžiu, iš 86 kilogramų jis per 5 mėnesius perėjo beveik 94 kilogramus. Bet aš pastebėjau pas jį vien ryškumas. Nu, aš negaliu nieko teikti iš tikrųjų, ar jis vartoja tuos steroidus ar ne, bet aš tokių rezultatų tikrai nepasiekiu. Aš tai irgi nepasiekiu, nu čia yra tiesiog, čia yra per trumpas laiko tarpas. Ir jeigu apie tuos steroidus kalbant, tai aš tai jų nevartojau, esu pabandęs, aš nieko nesakau, esu pabandęs aš tuo metanu, labai seniai, čia gal buvo prieš kokius 5-6 metus. Iš pradžių jis vandenį kaupė, bet paskui viskas labai krenta. Alkis didelis būna, bet viskas krenta tiesiog neverta jų naudoti, neverta leisti tų pinigų. Aišku, jis pigus yra šlamštas, bet toksininis kepenims. Taip. Ir žodžiu, geriausia natūraliai sportuoti ir laiko turėti daug. Iš tikrųjų pasiruošti ir poilsiui. Ir tavo miego režimas turėtų būti nuo 8 iki 10 valandų. Iš tikrųjų, jeigu tu kiekvieną dieną sportuoji, tu turi labai daug ilsėtis ir nori gerų rezultatų pasiekti. Papasakok, kokius darydavai pratimus pirmą dieną, kai būdavo krūtinį tricepsas? O, čia geras ir būdavo. Pirmiausia, tai... Mėgstamiausia tavo, ne, treniruoti. Nu taip, tai aišku, bet tai žinai, kad ta krūtinė sunkiai pas mane iš tikrųjų tobulėdavo. Žinai, bet po biškį lyg eidavo ir praplyšti. Ir pirmas pratimas, aišku, pirmiausia būdavo apšilimas, o paskui pirmas pratimas krūtiniai būdavo, tai puloveris. Nu, ir tada atsimenu man, aš LT Gym'e sportuoju Vilniuje. Ir man tada atsimenu, iš gantelių neužteko svorių, nes ten buvo didžiausias gantelis 32 kilogramai, o man reikėjo daugiau, o te buvo kiti tokie ganteliai, bet jie buvo, kur daug svorių galima dėti. O kai nuleidi iki apačios, muša į krūtinę. Nu, tai žodžiu, tai man netiko, žinai, tai aš darydavau su tais 3 dienom. Aišku, ten apšilimas geras būdavo, iš tikrųjų, viską. Ir aš padarydavau 3 serijas. Būdavo, aišku, irgi. Vieną dieną būdavo drop setas, kitą dieną būdavo paprastas tiesiog setas. Ir po to aš jau eidavau prie štangų spaudimų. Aišku, vieną dieną, aišku, būdavo štangų spaudimas, kitą dieną būdavo hantelių spaudimas. Tai būdavo visados pirmadieniais hantelių spaudimas. Kadangi geriau ištreniruoti lastą pirmiausiai krūtinys, tai hanteliai daugiau, tu su jais daugiau gali nuleisti. Nei su štanga? Jo. Tu su štanga tik paliesi krūtinę, įkelsi į viršų. O su hanteliais tu jau leidi žemyn, supranti, lastą tempi krūtinys kuo daugiau. Ir aišku, irgi tas būdavo principas drop setas. Tai yra, tu imi svorį, padarai vieną seriją, didini svorį, didini, kol ateina 4 serijos. Ir ten 6 kartai, ten būna 6 pakartojimai. Nu. Ir paskui, tai aišku, čia būdavo spaudimas gulint ir būdavo hantelių spaudimas kampu, kuris irgi labai neblogas pratimas. Irgi tas pats drop setas, 4 serijos. Ir būdavo su treniruokliais, tai būdavo
ten aš nežinau, kaip tas vadinasi treniruoklis, kažkoks mašinė, žinai, mašinė pres kažkoks ten, mašinė bench press, bet tai aš tiksliai ten nežiūrėjau, žinai. Ir žodžiu, ir ten reikėdavo irgi padaryti arba paprastą setą 4x10 arba drop setą. Ir būdavo back deck fly, tai yra, tai aš dabar neparodysiu, šičia jums, nu žinot, kas yra, man tai atrodo, back deck fly. Jo, žodžiu, ir paskutinis pratimas man labai patikdavo, tai būdavo virvių suvedimai, ne virvių suvedimai, atsiprašau, o lynų, taip, lynų suvedimai. Ir iš tikrųjų man labai patiko tas pratimas, nes tai geriausia, žinai, visi pampuoja tą krūtinę. O tricepsas visados pradėdavo, atsimenu, pirmiausia būdavo pirmadieniais vienu hanteliu kėlimas abiem rankom už galvos. Irgi principas būdavo drop setas. Tai yra vis didini svorį. 4 serijos ir vis didini svorį. Tada eidavo vienu hanteliu kėlimas virš galvos. Bet tai būdavo paprastas setas 3x10, nes kadangi vienai rankai po 10 pakartojimų. Ir žodžiu, toliau eidavo mano mėgstamas plaktukas vadinamas, tai yra išties geras pratimas ir ten eidavo paprastas setas 4x10. Man jis patiko, nes dėl to, kad... Čia lynų trauka į apačią, ne? Ne, plaktukas yra, pasiimi 2 hantelius, atsiguli ir nusileidi šitaip. Ir nusileidi iki maždaug iki ausų ir keli viršų. Svarbiausia, kad... Jo, nu, da pabandysim, kada, aišku, bandysim sportuoti. Ir žodžiu, paskutinis būdavo paprastas virviais traukimas žemyn. Tai yra užbaigimas, būdavo 3x20 treniruoti. Arba būdavo 3x10 treniruoti. Čia priklauso nuo, kaip tu jautiesi, ar tu dar nori sportuoti ar ne. Aš vieną pirmadienį damuždavau iki 3x10, o penktadienį, man tai atrodo, aš krūtinę jo tricepsą turiu, tai damuždavau iki 3x20. Tai va, tokios mano buvo treniruotės. Krūtinės ir tricepsas. Turi labai gražius pečius. Kada būdavo pečių diena? Pečių diena būdavo ketvirtadienį. Ir... Kaip tu juos kepindavai? Pečiais būdavo sunkiai, taip. Su pečiais yra tikrai labai sunku, iš tikrųjų, man pačiam. Ir aš kepindavau juos, darydavau 8 pratimus pečiam. Man tai atrodo, dabar tikliai nepasakysiu. Ir pirmiausias pratimas būdavo back deckas. Treniruoklį. Tai yra, kai tu abiem rankom sėdint treniruoklį trauki į šoną, taip, rankas. Ir būdavo vienas geras, man labai patiko irgi, back deckas su lynais. Tai yra, tu pasiimi iš vieno galo lyną ir iš kito galo lyną. Ir tau sukryžmintos rankos būna, ir tada tu trauki žemyn, suprantat, ir darai trauk. Ir tavus būdavo serijos, pirmo būdavo 3x15, antro pratimų būdavo 4x10, žinai, kaip čia, kad apšiltum, žinai, tuos pečius. Ir paskui eidavo hantelių kėlimas į viršų. Tai principas būdavo drop setas. Irgi vėl. Pirmiausia su mažu svoriu, paskui didini tų pakartojimų būdavo 14, 12, 10, 8, 6 iš tikrųjų. Ir aš čia buvau per vieną treniruotę netyčia traumą gavęs peties ir negalėdavau kai kurių pratimų atlikti, iš tikrųjų labai skaudėdavau vieną petį ir turėjau laukti, kol praeis. Kokia buvo priežastis tos traumos? Ką neteisingai darėjai, kas ten atsitiko? Buvo mano, kaip aš neturėjau apsaugų, ant rankų neturėjau apsaugų pirmiausia ir ieškojau apsaugų. Ir aš buvau gerai apšilęs, bet mano matyt ranka, aš per didelį svorį kėliau pečiams.
kėlimas į viršų ir tas paskutinius 6 pakartojimai buvo po 24 ir net po 26 buvo kilogramus ant kiekvienos rankos. Ir palauk, dar pasakysiu, ir supranti, ir matyt, kai kėliau, viena ranka gerai įsilenki, bet kita krypu kažkaip į šoną ir man pradėjo čia skaudyti, aš greit numečiau tą hantelį ir nebedariau tų pratimų. Ir paskui jau išėjau į salį susinervinęs, nes nieko nepadariau ir namie biškai kentėjau skausmą, bet paskui praėjo. Tai broliai dar skambinau dėl to ir pasakė, kad čia buvo viskas. Žodžiu, kad pasitempiau, gali būti koks rotatorius buvo, ar koks narys. Tai mat. Na, dar ką klausim. Bet, pavyzdžiui, tu mini, kad tu dirbai su sunkiais svoriais. Ar įmanoma iš viso taip figūrą normalią pasidaryti, pavyzdžiui, dirbant su gana tokiais nedėliais svoriais, bet taip tvarkingai, žinai, ir po daugiau pakartojimų, pumpuojant kraujų, raumenis, ar visgi tu turi imti jau didelės svorius? Taip, dabar... Ir galbūt net rizikuot traumą gauti. Iš tikrųjų, su mažais svoriais įmanoma. Viskas yra įmanoma. Nėra nieko neįmanoma. Bet esmė, kad tu tokių rezultatų nesitikėk, žinai, kai tie kultūristai ten susisportuoja, dar kažką. Esmė fitnesu tai atrodytų. Bet nori gražias linijas turėti, tai aišku įmanoma. Šitaip aš pats sportavau palei tokias programas, iš YouTube'ais buvau įsirinkęs. Tai būdavo presas per 8 minutės, rankus per 8 minutės, kojus per 8 minutės ir būdavo užpakalis per 8 minutės. Nu, ir supranti, ir aš visada po pamokų skirdavau tam supranti, dėmesį visam. Penis per 8 minutės. Ne, tu nebūdų. Bet supranti, esmė, aš buvau gerų rezultatų pasiekęs. Iš tikrųjų, mano pats tas kolega sakė, kad tu blemba įsiriškinai neblogai, žinai, pasiryškinai. Nu, ir mes paskui su tuo kolega pradėjom sportuoti, pasportavom, atsimenu, gal kokią mėnesį, nieko štangų, nieko nebuvo. Ir paskui ėmėmės šonu tai programų. Nu, šonas tai buvo programa jo, iš tikrųjų, sunki blemba ir aš po kelių dienų man jau pradėjo labai blauzdas skaudėti nuo tų šaukliukų, bet buvau labai apsidžiaugęs dėl to, kad dabar blauzdos tikrai labai gerai ištobulėjo ir jos pasidarė didesnės. Aišku, kojos nelabai patobulėjo, bet blauzdos tai gerai prasimušiau, buvau biški blauzdas tokias turėjęs menkas. Ir žodžiu, atsimenu, mes labai sunkiai darydavom tuos pratimus, jau šaukliuodavom iš paskutinių. Aš atsimenu, man neskaudėdavo tas blauzdas, aš vis tiek šaukliuodavau. Aš pasitikėdavau savimi, aš norėdavau atrodyti geriau, šon tai padarė tai šitai. Bet mes nebuvom susiderinę gerai tūs mitybos. Mes tiesiog paprasčiausiai normaliai valgėm, surinktumėm tiek tų kalorijų, bet atsižvelgiant tik į programą mums būdavo svarbiausia, o valgymas tai nelabai, žinai, jau ten iš tikrųjų reikėjo valgyti, kad pasiektum rezultatus. Ir šonu tai programa aš visiems rekomenduoju, aš dabar nežinau, ar jūs parsisiūsėt per torrentus, aš norėjau vienai merginai siūsti, bet neradau. Bet čia storiem žmonėm labiau iš tikrųjų, kurie nori numest svorį šon, tai tinka, ar ne visi? Nu, stambiem tinka, taip, bet jeigu tu turėsi daug lašinių, tai geriau nesportuok. Kodėl? Nežinau. Ar paėsi? Nu, aišku, aš nesišaipau, žinai, iš tų žmonių, kurie turi apkūnumą, tai, žinai, daug lašinių ir panašiai. Aišku, visiems yra įmanoma, bet ten kai kurių pratimų tikrai neatliksi. Aišku, jeigu po biškį numesi tų svorių greitai. Šon tai labai gera programa yra iš tikrųjų. Ir jo, man tai atrodo, ta programa, aš pasižiūrėjau, internete kainuoja daug didelius pinigus. Tai yra $300, kad jis iš tikrųjų tikrai dideli pinigai, o jam rezultatus siunčia 100 000 žmonių, kaip jie pasikeičia ir kokius gauna rezultatus. Tai
pagalvokit, ne tik, kad štangus daro stebuklus, bet ir šon tai daro stebuklus programa. Tu esi tas žmogus, kuris ir man pasakė apie šoną, tai, žinai, aš ir pats bandžiau, žinau, kas ten per velnės. Gerai, mes pečius palėtėm, kojas palėtėm, grūdinę palėtėm, tricepsą palėtėm, pres, va, tu turi, va, presą, kas tai toks presas? Presas? Ką tu darai tokio jo? Tai kaip ir sakau, presą aš naudodavau visados, presas per 8 minutės, tai yra ABC per 8 minutės rašai. Jo, YouTube'ai. Taip. Šitas labai geras pratimas būdavo. Kokie pratimai naudodavo patį didžiausią efektą? Kojų kėlimas būdavo. Tai šitus pas tave šonė, tos juostos išryškiaus, tai čia nuo to kojų kėlimą? Ne. Kojų kėlimas yra, tau akcentuoja apatinę presų dalį. O čia yra vadinamieji, kitaip jie čia vadinasi, aš nežinau, kaip šitie raumenys vadinasi. Šiandien merginom paliesti. Jo, duosiu šiandien merginom, ne vienai paliesti. Bet dabar kalbam apie tai. Žodžiu, šonus aš visados treniravausi svoriu. Retkarčiais treniravausi ir paprastai atsigulint ant šonų ir tiesiog keliantis į viršų. Su svoriu, tai tu leidėsi žemyn ir kelys, leidėsi ir kelys, leidėsi ir kelys. O čia teisybė, kad talija storėja nuo šito pratimo, ar čia ne? Teisybė? Taip, čia tiesiog paprasčiausiai šitas šonas, šitas raumuo jis storėja. Taip, bet, na nežinau. Iš tikrųjų, jūs nebijokite ant tos talijos turėti, nes vyriška talija yra tikrai gerai. Tu turi turėti, tu negali būti silpnai čia lieknas, čia negali būti silpna. Dėl to, kad jeigu tu darysi mirties trauką, tu gali daugiau traumų gauti. Čia turi būti tvirta. Jeigu jūs matėt Rob Richerį, kokią jis turi taliją. Ir šičia, aišku, jis vartoja chemiją, viską. Bet pas jį, aš labai, ką vertinu, pas jį labai šonai yra gerai ištreniruoti. Jo, kaip sakyti, jo platesnė ta talija yra, bet tvirta. O jis labai yra geras fitnesistas ir tikrai gerų patarimų duoda, pažiūrėkit. Kaip pavardė? Rob Richeris. Rob Richeris. Jis bus randamas YouTube'e, jis sudausis. Kaip rašosi Robo? Rob Richeris. Žodžiu, ir jis kalba ne vien tik apie sportą, apie pratimų technikas, jis kalba ir apie mitybą. Ir jis parodo, kokį sveikiausią maistą pasirinkti, kaip gamintis. Viską išaiškina, aišku, anglų kalba, jeigu kas supranta, tai pasižiūrėsit. Žodžiu. Tai va. Na, aišku. Nugara. Kokios daryti pratimus nugarai? Nugarą aš nemėgdavau daryti mirties traukos. Tai mirties trauką aš skirdavau nedaug svorio ir mano būdavo 6 serijos nuo 20 iki 6 pakartojimų. Tai yra, ką aš pirmą seriją padarydavau 20 pakartojimų, paskui eidavau 16, paskui 12, paskui 10, paskui 8, paskui 6, žinai. Ir tai vis didini svorį, tai yra drop setas. Bet aš daug nedėdavau, kadangi man brolis patarė, kad tu geriau taisyklingai daryk ir nedėk tų svorių didelių. Supranti, aš nenorėjau nugaros ten traumų gauti kažkokių, nes tikrai būna, kad paskausta tą nugarą ir geriau tokio pratimo biškį. Apačia nugaros paskausta, ne? Jo, būna, kad paskausta, žinai, būna, kad patraukia, žinai, visaugų būna. O čia nuo kokio pratimo tau patraukė? Dažniausiai nuo mirties traukos. Dabar pakalbėk apie nugarą. Apie nugarą tai geriausia man būdavo strypų trauka treniruoklyje. Tai jo, smagus pratimas ir jis labai gerai treniruoja didžiuosius nugaros raumenis, tai yra sparnus labai gerai plečia. Prisitraukimai. Iš tikrųjų darydavau, aš strypų traukų darydavau treniruoklyje per dieną 2 strypų traukas. Tai yra būdavo pirmiausia paėmimas plačiai, o paskui būdavo paėmimas irgi plačiai, tik paėmimas pasuktais delnais. Tai yra tu pasukęs delnus į vidų. Būni pasiėmęs. Tai va, žodžiu, pasuktais delnais. O plačiai pasiėmi šitą, kaip turniką. O kai delnai pasukti į vidų, tai va. Kurią dalį čia nugaros treniruoja? Tu daugiau akcentuoji mažesnės tas raumenų, žinai, grupės nugaros. Bet supranti, tu ir didesnės treniruoji.
O aš jungdavau taip, aš darydavau pirmiausia strypų trauką, o paskui padarydavau dar į tą trauką, kur supranti, paėmimas būna į vidų delnai. O tai man labai patiko ir tikrai gerai užsipampuodavau tą nugarą, didelių svorių paimdavau, iš tikrųjų, žinai, kaip užsidėdavau ten didelių svorių, žinai. Ir paskui būdavo, paladama, neatsimenu. Užytam turbūt, ne nugaros apačiai kažką atsilinkimai tokie? Ne, nebūdavo šitų. Čia būdavo prieš mirties trauką apšilimai tokie. Jo, bet esmė būdavo pas mane sukoncentruoti į pačią nugarą, į sparnus. Gantelių galbūt trauka prie suoliuko? Jo, gantelių trauka būdavo ir būdavo irgi drop setas, tai yra pirmiausia nuo mažo svorio, paskui didesnį svorį dedi. Kas dar kas būdavo? Būdavo nugarai būdavo treniruodavo ir treniruoklį pačiam, tai būdavo, kur atsisėdė ir trauki svorį. Na, čia ir būdavo, kur lynų trauka siaurai suėmus būdavo. Jo, atsisėdus ištiesus kojas ir trauki. Žodžiu, na ką dar, na daugiau kaip ir viskas, jo. Tik tie pratimai būdavo, jo, būdavo su viena ranka, taip. Ir tie pratimai visados keisdavosi, nes toj programoje visados pavyzdžiui, nugarus treniruoti, kai būdavo trečiadienį, tai vieni pratimai, o kai būdavo sekmadienį būdavo, tai kiti pratimai buvo. Na, val, svarbu keisti. Jo, keisti pratimus ir pakartojimų skaičius. Nu, čia aš Zak Zeilerį mėjau tą programą ir aš bandžiau improvizuoti, kaip sakant, suprantat. Ir viską, aišku, palei tą programą dariau, iš tikrųjų. Bet, kaip, aš pamačiau, kad jis labai didelės rankas turi ir aš pats norėjau tokų rankų. Aišku, kažkiek išeina užsisportuoti, bet, kai sakant, be chemijos neužsisportuosi didelių jau labai rankų, nesitikėk. Tai man didelių rezultatų. Dar apie bicepsą dar nešnekėjom. Jo, bicepsas, taip. Bicepsas būdavo labai sunkus iš tikrųjų ir jo būdavo štangos lenkimas, antelių lenkimas, plaktukas būdavo ir būdavo atrėmus į kelėną, antelių lenkimas, būdavo lynų lenkimas į viršų. Taip. Tai yra, būdavo ir su viena ranka, su dviem rankom. Ir mano principas būdavo visados 4x20, 30 ir daugiau aš nieko nekeisdavau, jokių drop setų nedarydavau. Stengdavausi padaryti tai padarydavau, pavyzdžiui, šitaip. Pirmiausia padarydavau 30, o paskui padidindavau, 30 pakartojau, paskui padidindavau svorį, padarydavau 20 pakartojimų. Po 4 serijos kiekvienam pratimui skirtos būdavo. Ir turėjau neblogą bicepsą, dabar turiu, ir turėjau neblogą bicepsą ir kas nori, tai mano Facebook'o, užeikit, Algirdas. Yra ten. Yra nuotraukų, rezultatų ir kokio aš ryškumų buvau. Aišku, stulbinančių rezultatų jūs nesitikėkite pamatyti, bet buvau labai ryškus, venos buvo iššokusios. Pasiselės dar nejau, būtų, man tai atrodo, mielai prieimusios. Jo, tai va, tai tokios mano treniruotės būdavo labai sunkios ir labai bicepsas skaudėdavo, atsimenu, iš paskutiniųjų jau veždavo aš jį, tai man tai atrodo, todėl pratobulėdavo. Bet ir tricepsas neatsilikdavo, tricepsas labai gerai tobulėdavo ir buvo labai ryškus ir džiaugiuosi, palei tą programą sportavau. Ir dar sportuosiu, nes vasara ateina, pavasaris, reikia ruoštis. Skam. Striptizas laukia. Prieš miegą, ką tu valgai, nevalgai? Prieš miegą? Likus valandai prieš miegą aš visados valgau varškę. Ir dar primetu gal bananų, pripjaustau, nes košės nelabai mėgstu, bet būdavo, kad pabandžiau, tokį dalyką, pavyzdžiui, varškę valgyti ir avižų košė, su avižų košė kartu varškė, Dar biškį cukriukų įsiberdavai ar kažko tokio, kad saldesnis būtų. Ir žodžiu, ir ką, paskui po valandos eidavai visados miegoti.
kadangi reikia visados duoti susivirškyti ir kad tu nesikankintum naktį, gerai pamiegotum, reikia gerai įsimiegoti. Ir man būdavo, aišku, aš būdavau, kad pavalgydavau, eidavau miegoti greitai ir neįsimiegaudavau gerai, paskui treniruotės nuo to nukentėdavo labai. Ir dar kodėl bananas yra dedamas, tai yra biški energijos gauni, varškiai suvirškyti, aišku, baltymams, kad iš baltymų nenaudotų, kaip sakant, energiją nepaverstų nuo baltymų, nes dėl to, jeigu tu vieną varškę suvalgai, tai tau ją suvirškyti reikės iš varškės imti aminų rūgštis. Tai yra bus visas tas tavo aminų rūgštys paverčiamos į energiją. Kadangi to nebūtų, tai tau geriau būtų... Nu, uogienė, aišku, galima būtų, bet tai yra cukrus, žinai, ten yra maišyta. Tas yra labai blogai, insuliną tu sukeli ir tau tas cukrus gali nueiti į kūną. Jeigu tu prisižiūri mitybą, jeigu tu nori ryškus būti, tai cukrus nelabai gerai yra. Geriausia bananas geriausia. Jo. Bananas, apelsiną galima. Supranti. Ne, supranti, kas yra. Ne, tai supjaustai gabaliukais į varškį, pabandykit, pamatysit, kai skanu, viską išbandykit ir bus gerai. Ką dar paklausit? Ponas Aidinai. Aišku. Nu, po kol kas dabar nėra klausimų, ne? Tai jeigu ką, tai pafilmuosime. Nu, pafilmuosime. Labai dėkui. Jo, taip. Tai Algirdai, būtų toks klausimas. Mano atvejis svoris 87 kg, o ūgis 1,76. Tai kaip man suderinti mitybą ir sporto programą, kad tiesiog turėti gerą sportinę kūno formą ir tiesiog normaliai atrodyti, kad nebūtų ten per didelę riebalų masę. Ta prasme, kuo mažesnė riebalų masė turėti, taip? Taip, kuo mažesnį tą procentą. Nu ką, iš mano patirties tai yra sunkokai padaryti, bet įmanom. Visų pirma, tai turėtų būti suderyta programa su mityba. O programą pasirinkti, jeigu tu, žinai, kaip sakyti, jeigu tu mėgsti sportuoti, jeigu tu turi laiko, noro, ir nedirbi jokio darbo. Tiesiog tu dirbi va dabar tokį darbą, kad važinėti reikia, aš kažką, žinai, fotografuoti kažką. Tai va tau toks darbas labai tinka, žinau. Tada tu gali pasiekti rezultatų. O kaip tu gali pasiekti tų rezultatų? Pirmiausia, tai yra, tu gali pasimti gerą kokią fitneso sportininkų, pasižiūrėti maždaug, kad jis būtų tavo ūgio programą, supranti. Visi dažniausiai dedasi programas 5, kai kurie 6 dienų valgymai būna 5-6 kartai, dažniausiai iš tikrųjų 6 kartai daug valgo, bet tau nereikia tikrai tiek daug valgyti, supranti. Kaip tu turėtum dabar viską įspręsti šitą klausimą? Tai pirmiausia, kaip jau gal ir minėjau, geriausia būtų turėti pulsometrą. Žodžiu, treniruotėje tu turi apsiformyti. Pirmiausias, pulsometras, riešų apsaugos nuo traumų, gali kojų, kelėnų apsaugas nuo traumų turėti, tai yra tokie. Jo, medžiaginiai yra arba tiesiog raiščiai tokie, žodžiu, bateliai irgi tokie normalūs, patogų, žinai, kad kaip pritupimas darytum, kad kulkšnys neeitų į vieną, į kitą pusę, žinai, supranti, nekryptų ir panašiai. Taip, dabar kaip tau tą mitybą sudaryti? Pirmiausia, tu turi, jeigu tu sveri dabar, kiek tu sveri dabar? 87 kg sveria, taip. Tai tavo ūgis 1,76 m. Tai pas tavai yra antsvoris. Ir kad tau reiktų suderinti mitybą, tau reikia, aišku, surinkti nemažai kalorijų, bet
Bet dabar tas kalorijas apskaičiuoti, aš dabar neapskaičiuosi, jums nepadėsi nieko, supranti. Ir nueini į Google, parašai kalorijų skaičiuoklį ir ten yra visi duomenys, kuriuos reikės ten rašyti, tai yra pasirinksi vyras, ten parašysi amžių, parašysi ūgį, parašysi svorį, parašysi kokį darbą dirbi. Jeigu tu esi, ta prasme, jeigu tu nori degyti riebalus, tai yra sunkus darbas ir aš manau, tai turėtų būti nelabai sunkus darbas, bet ne vidutinis, bet toks ten bus prieš paskutinį turėsi pasirinkti, man tai atrodo šitas bus. Ir jis tau apskaičiuos, kiek tau kalorijų reikia. Ir parodys, kiek tau kalorijų reikia. Taigi dabar klausykis įdėmiai. Kai suderinti mitybą yra iš tikrųjų palei kalorijų kiekį yra labai sunku. Ir tokie principai būtų valgymai 6 kartai ir kalorijų kiekiai būtų nuo 600 iki 800, žinai, kalorijų ant vienu valgymu. Bet jeigu ten tau, pavyzdžiui, rašyti kokią 2000 kalorijų, sakykime, tau reikia suvartoti 2000 kalorijų per dieną, tai tu suvartok per dieną 2000 kokius 200 kalorijų, supranti. Bet tu, supranti, neauksi, bet tu ryškėsi. O ryškinimui svarbu irgi angliavandenių vartojimas reguliarus ir, kaip pasakyti, vakare kuo mažiau angliavandenių. Jei, tarkim, tu ryškini ir, tarkim, tu suvalgai 150 gramų vištienus, nesakykim, ir tu gauni kažkur apie 30 baltymų, tai tau panašiai reiktų kažkur apie 40 angliavandenių arba 30 angliavandenių baltymams suvirškinti ir išnaudoti energiją iš angliavandenių. Suprantat, nes jeigu tu daugiau angliavandenių uždėsi, jau tau eis, tau neis į lašinius, bet eis į atsargas. Atsargų prisikaupsi, tai aišku, galėsi paskui ryte, žinai, atsikelt, vėl kažką užvalgyti, žinai, gerai, ir vėl varyti sportuoti, nieko blogo nėra. Bet kai tu sporte treniruotėse išdegysi, sakykime, ten išdegysi nuo 800 iki 1000 kalorijų, tai tu turėsi pasigalvoti, dabar aš išdeginau 1000 kalorijų, tai man reikia dar tą 1000 suvartoti, ką aš išdeginau, ir dar plus dar 1000 suvartoti, supranti, kad eičiau į ryškumą, žinai, kad kažkiek augčiau ir eičiau į ryškumą. Jeigu poreikis 1000 sudeginus, tai man reikėtų per dieną suvalgyti 3000. Ne, tau reiktų 2000 suvalgyti, jo. Jo, negalima virš. Supranti? Jo, žiūrėk, dabar, pavyzdžiui, tu, sakykime, ryte pavalgai kokią 1000 kalorijų, sakykime, 1000 kalorijų surenki, nueini sportuoti, tu tą 1000 išdegini, ir tada dar 1000 dedi po sportų, 1000 kalorijų. Bet aš įtariu, kad tau reikės biški daugiau, bet tai nežinau, tai žinok, turėsi apsiskaičiuoti, iš tikrųjų ten bus skaičiuoklė. O maistas čia iš pradžių pirmus dienos pusėje geriausiai duoti daugiau angliavandenių negu baltymų. Tai yra košiais iki 6 valandos, o jau po 6 valandos santykis turi būti baltymų ir angliavandenių 1:1. Supranti, ir riebalų biski gal kelis gramus. Supranti, turėtum gal 5 gramus kokius duotų. Iš viso 5 valgiai per dieną? 5-6 valgiai. Ir tas valgymas turėtų būti tavo kas 2-3 valandas. Supranti, ir tu turėsi labai stebėti save veidrodyje, nes, tu pats jau, žinau, analizuosi save, ar tu keitiesi ar ne, turėtum turėti ir svarstyklės, bet jeigu yra sporto klube, gali sporto klube visados pasižiūrėti, kiek sveri. Aišku, gali tau iš pradžių kristi nemažai iš tikrųjų tų svorių, paskui jau lėtai, žinai. Dabar dar kokiu principu, žinai, treniruotis, kad degtų riebalai nuo kūno.
ir supranti, kaip su tuo pulsometru naudotis. Jeigu tarkim, geriausia yra laikyti nuo 130 iki 145 dūžių per sekundę. Tai yra pulsas toks turi būti. Ir jau virš to, jau tau pasiekoje dega ne tik riebalai, bet ir raumenys dega, supranti. Ir tai yra biški blogai, gan sakyčiau, bet tai čia nieko blogo, supranti, jeigu tu paskui po treniruotės galėsiu glikogeno atstatai, žinai, visus tuos reikalus. O ką po treniruotės geriausia gert būtų? Manau, kad būtų geriausia, žinok, suvalgyti visados bananą, nes aš kaip treniravausi, aš visados bananą suvalgydavau, tai būdavo labai geras užkandis po treniruotės, baltymai, bananas ir viskas savo pareini, paskui, žinai, namo ir valgai toliau, žinai, pasižiūri. Ir pačios treniruotės, tai visgi nedėt akcentą ant didelių svorių, o mažesnių ir daugiau pavažuoju. Jo, aš, pavyzdžiui, treniravausi taip. Vienus būdavo treniruotės mano su dideliais svoriais, kitus būdavo su mažais svoriais. Vieną savaitę būdavo atsitraukdavau. Negalvoju, kad aš, pavyzdžiui, kiekvieną savaitę ten varydavau. Aš pavarydavau, galvoju, 3 savaitės, paskui vieną savaitę atsitraukdavau, nes būdavo nuovargis, supranti, didelis. Ir reikia biškį pailsėti, bet aš toks kaip sportininkas, aš atrandu viską. Supranti, žemės išknisu viską, ką noriu. Tai randu, kur pasportuoti, randu, kur jogą užsimti, turiu gerą lankstumą. Ir ką, randu pabėgioti retkarčiais. Geras sportininkas atras viską. Tai va, dar kokių klausimų yra. Tai man tai kaip bendri principai yra aišku. Nes dar gal ko nesupratai, galiu paaiškinti, žinai, šiek tiek kažką. Tai skambinsiu. Tai rašyk tada į Facebook Algirdas Blogis. Iš tikrųjų, kas norit konsultacijos, aš neimu pinigų iš tikrųjų dėl šitokių dalykų, bet kai aš turiu laiko, aš galiu atsakyti jums į jūsų klausimus. Tai yra, jeigu jūs norit kažko manęs paklausti, parašykit man privačiai žinutę. Mano Facebookas yra Algirdas Blogis. Tai tiek. Iki gerų sportų visiems.